Labadiena, brangi publika, išskirtinai šiais metais, jau gegužės 8 dieną, 23-asis Tarptautinės kamerinės muzikos festivalis Kuršių Nerijoje jūs kviečia į festivalio atidarimo koncertą. Festivalyje nuskambės 10 puikių koncertų, 3 edukaciniai renginiai, o neatsitiktinai festivalio atidarimui buvo parinkta žaisminga, nuotaikinga programa pavadinimu muzikiniai šachmatai. Turbūt šiuo metu mums visiems trūko koncertų, trūko publikos, trūko pilnų salių, aplodismentų. O sukuriant savotišką iliuziją, padedant šachmatams, mes turėsime galimybę su nuostabių autorių kūriniais pakeliauti po įvairias pasaulio šalis, dar artimiau susipažinti su jų kultūromis, pajausti stilius, epochas. O festivalio išskirtinių akcentų net nebijoju, taps specialiai šiam kraštui sukurta kamerinė opera Triptikas Neringa. Šiųmetinis Kuršių Nerijos festivalis, jau 23-asis, ne tik tai tęsė labai gilias ir publikos laukiamas ir vertinamas tradicijas, tai yra tame lopinėlyje tarp dangaus ir žemės, tarp marių ir jūros įterpti nuostabiausius muzikos šedevrus. Ir tuos šedevrus suaktualinti, prikeliant ir lietuvių, ir Baltijos valstybių kompozitorių kūrybą, kuri yra susijusi su gamtos stichija, su pačia Kuršių Nerija, yra nemažai ir dedikuotų kūrinių jūrai, saulei, tad tikrai labai yra laukiamas šis Kuršių Nerijos festivalis, tačiau šįmet jis yra labai ypatingas. Šįmet jis yra dedikuojamas Neringai Lietuvos kultūros sostiniai, kuri, tikiuosi, tikrai vasarą galės atsiverti kuo plačiau ir kuo saugiau savo gausiems ištikimiems lankytojams iš Lietuvos ir iš viso pasaulio. Nuostabu, kad profesoriaus Algirdo Vizgirdos sukurtas fenomenas, sukurtas kartu su nidiškiais, juodkrantiškiais, su vietos dailininkais, muzikais, su evangelikais ir katalikais, taip stipriai gyvuoja ir iš tiesų įsišaknyjas jau yra toje žemės teritorijoje. Na ir šįmet, kaip turbūt jau minėjo meno vadovas naujasis Robertas Beinaris, tikrai labai modernizavęs ir suaktualinės festivalio programą ir erdves, bus statoma opera dedikuota Neringai. Ir ją kūrė 3 lietuvių kompozitoriai – Algirdas Martinaitis, Loreta Narvilaitė ir Vaidas Triupaitė Beinarienė. Ir būtent Kuršių Nerijoje kūrintis ir gyvenantis ilgai dailininkai, tapytojai, grafikai Albertas ir Jūratė Krajinskai. Per šią operą ir per šią naują muzikinę kūrybą bus prikelti simboliai ir ženklai, kurie yra tiek susiję su Kuršių Nerijos labai sena praeitimi, pagoniška praeitimi, neveltui juodkrantį yra žymusis Raganų kalnas, tačiau ir su visais kitais istoriniais klodais. Na, tikrai ypatingai kviečiu būtent į šį renginį, rugpjūčio 14 dieną, tačiau be jokios abejonės nuo pat gegužės 8 pirmojo koncerto transliacijos iki rugsėjo mėnesio lankykite Neringą, lankykite Kuršių Neriją ir mėgaukitės muzikos ir gamtos darna. Gerbiamieji, sveikinu jūs visus, organizatorius, atlikėjus, žiūrovus, su jau tradiciniu tapusiu 23-uoju klasikinės muzikos festivaliu Kuršių Nerija. Pirmiausiai, nuoširdžiai noriu padėkoti Lietuvos nacionaliniai filharmonijai už muzikos puotą, skirta muzika mylintiems žmonėms ir Neringai. Taip pat labai džiaugiuosi, jog šiais mūsų kultūros sostinės metais mūsų kultūrinę programą papildys
operiniais garsais suskambėsianti, įkūnijanti mūsų krašto įsikūrimą garsioji legenda Neringa. O dabar tiesiog visiems linkiu gero atidarymo koncerto, nuostabių įspūdžių iš festivalio ir iki susitikimų Neringoje.
Ha, ha, ha.